Gerą vakarą visiems futbolo gerbėjams. Sveiki sulaukę dar vienos OptiBet lygos akistatos. 20 turas ir centrinės rungtynės. Šiandien mes stebėsime, kaipgi sekasi Kauno Žalgiriui ir taip pat Šiauliams ekipos, kurios yra šalia viena kitos turnyro lentelėje. Ir dabar galimybė šiauliečiams, perimtas kamuolys, perdavimas į baudos aikštelę, pirmas smūgis, Mantas Kuklys smūgiavo į vartus. Pasakėjai žodį inspektorius, dabar įdomi situacija, Romanovskis, smūgis ir virsas. Aikštės viduryje, toliau nuo savo vartų. Čiok pavijo kamuolį prieš šalies vice čempionus, šiauliečiai. Turi nors ir nedidelę kamuolio valdymo persvarą, bet tai gali nieko nelemti, nes dabar mušamas pirmas įvartis. Gratas Irgidas pasižymi puikia ataka, Gratas išbėgo vienas prieš vartininką ir nukreipė kamuolį į tolimo vartų kampą. Lukas Paukštė čia bejėgis, na ką ir Naglis kalbėjo, tarsi šiauliečiai kontroliuoja kamuolį, bet viena klaida, viena greita ataka gali viską pabaigti. Apskritai, tai yra tik antras įvartis tarpusavio rungtynėse per tris mačius. Jefremovas, o po to jau Šiaulių komandos atsakymas, perdavimas į baudos aikštelę, sėkmingai ginasi kauniečiai, kamuolį išmuša. Šiauliai toli gražu nepasiduos ir manau, kad tas ankstyvas. Oi, vienas, vienas. Taiso savo klaidą Rimvydas Sadauskas. Pasižymi po standartinės padėties, ką ir kalbėjome apie Šiaulių komandos standartinės situacijas. Turbūt dežavų galima prisiminti ne taip ir seniai. Rimvydas Sadauskas taip pat buvo mušęs panašų įvartį. Ten Mantas Kuklys pakėlė puikiai kampinį. Dabar irgi Sadausko antras įvartį šį sezoną. Dar kartą čia Kuklio nuostabus perdavimas. Andrius Velička treniruoja ir Lietuvos U17 rinktinę. Šiandien beje čia smūgis ir to vienas. Oho, Gradas Sirgedas. Atrodo jis. Ir neįtikėtino grožio įvartis, tiesiog įspūdingas dūris. Ir Gratas Irgidas įmušęs dublį šiandien išveda savo komandą į priekį jau antrą kartą šiame susitikime. Čia prieš porą varžovų bando žaisti Eligijus Jankauskas ir pavojingas perdavimas į baudos aikštelę. Kad dar futbolininko įgūdžiai irgi niekur nedingo. Stabdymas krūtinę ir tęsiasi autoko, koks smūgis, ojojoj, nelaimė įvyko Ignui Plūkui, bet kokia patranka, už tai Siberots Rokas Leketa. Komandos kapitonas muša įvartį, šiaip atlieka jis komandoje ir baudos smūgius, iš tokios situacijos gali įmušti. Na žinoma, Ignas Plūkas nesužaidė labai patikimai šiame epizode, bet Roko Leketos smūgis buvo puikus. Surengti greitą ataką Kauno Žalgiriui, o čia Leketas baudos aikštelėje, jo perdavimas Danielis Romanovskis. Ir dabar jau Ignas Plūkas gelbsi savo komandą. Rankos į šalis, čia dažniausias turbūt Roberto Valikonio judesys, o čia gali būti labai pavojinga, perdavimas, na, įvartį! Na, atrodė, kad Daužnikovas galbūt vienu lietimu gali smūgiuoti, jis dar susistabdė kamuolį ir tada įmušė. Norėjo gražesnį viršutinį vartų kampą Daužnikovas, bet aišku, čia vėl Gratas Irgido epizodas. Kai tu sakei, kad gali būti čia kažkas įdomaus, žadėjau sakyti, kad bus getrikas, bet ne. Gratas Irgidas atliko perdavimą, tad du įvarčiai yra rezultatyvus perdavimas, o čia vėl. Kaip gerai Gratas Irgidas taip išlindo prieš gynėją, na, įvertino situaciją. Na, o čia, šiuo atveju keturias, tai nereiškia, kad lygiai. Oi, šiuo smūgiu. Na, Kauno Žalgirį galima pasveikinti su pergale ir trimis taškais. Tikrai reikėjo šių trijų taškų Mariui Stankevičiui ir jo komandai.